kadangi čia daugiausia yra teisinės reformos, kovos su korupcija ir taip toliau. Tai štai čia buvo esmė. Tai nepaisant to, kad buvęs Ukrainos vadovas imitavo tokią integraciją iki pat paskutinės minutės, aš manau, kad tikrai nebūtų pasirašyta, nes tuometinė valdžia dėja, nebuvo tam pasiruošus, sakyčiau, net iš dalyko galbūt buvo ir priešiška, ir aišku, tokiu būdu įžūlėje apgavo savo tautą, savo žmonės ir tinkama yra žmonių reakcija. Aš galvoju, vienintelį dalyką, ko jie neapskaičiavo, tai kad ukrainiečiai bus labai tvirti, kad jų reakcija už tai tokia nepalaužiama. Nepaisant to, kad ir nužudyta buvo daug žmonių, vis tik ukrainiečių reakcija buvo visiškai aiški, proeuropinė. Ir kaip aš jau minėjau savo pranešime Seimui, tai tokių proeuropinių mitingų, tokio dydžio, tokio skaičiaus žmonių Europa pati dar nėra mačiusi jau matyt kelis dešimtmečius. Tai šiuo požiūriu Ukrainos tauta aišku pademonstravo visiškai aišku, o atsakant tiesiai jums į klausimą, nemanau. Be to aš nematau, kad, sakau, apart galbūt ypatingo atveju vienintelio dėl Julijos Tymošenkos išlaisvinimo, kažkur tai ypatingų kitokių sąlygų Ukraina tikrai neturėjo. Bet vis tik tai dėja. O kitas dalykas, čia jau aišku iš fantastikos jauties, tai aš galvoju, kas būtų atsitikę, jeigu visiškai nesiruošiantis daryti reformų, na, Ukrainos vadovas būtų pasirašęs ir apdavęs Europą, tai būtų geriau didelis klausimas. Tai tiesiai atsakant, manau, kad nebuvo galima išvengti tų įvykių. Tiesiog todėl, kad tą ruošiamasi buvo padaryti, apgauti savo tautą. Tai kolegos, jeigu neturite, ką turite, prašau. Taip, o gal būtų buvę tikslinga, tarkim, norėčiau paklausti ukrainiečiams skelbti referendumą dėl būtent asociacijos sutarties pasirašymo. Ar būtų tikslinga taip ir išklausyti nuomonės kaip piliečių? Nes dabar šiuo atveju kaip ir tokio žodžio nebuvo padaryta tautos ir tas teigimas toks. Nu, kaip jeigu, labai... jeigu, aišku, nebūtų dabartinės situacijos, kai dalis Ukrainos teritorijos yra okupuojama, galima skelbti referendumą, jeigu to reikia, bet aš nemanau, kad dabartinė situacija, kur panašu, tai dėja greitai nebus išspręsta, tai kad jie galėtų dar tokiam sąlygom, kai kraštas yra atakuojamas karinė jėga, skelbti referendumą, tikrai negalėtų. Bet prieš okupaciją nebuvo dar, nu, referendumą galima buvo skelbti ir prieš okupaciją, taigi kaip demokratiškas įrankis. Matot, aš čia ir mano nuomonė, smėgalkyti kitaip, kolegos galvoja, tai... Būtų įdomu kitų nuomonė. Paprastai skelbiamai jau dėl pačios narystės. Asociacija tai yra tik tai pirmieji žingsniai į tai. Tai, bet jau čia, aišku, yra šalies arba visuomenės apsisprendimo klausimas. Bet tai kaip ir juridiškas faktas būtų. Manot, asociacijos sutartys Europos Sąjunga nekeičia apskritai Ukrainos suverenumo reikalų, nei bazinių valstybės gyvenimo reikalų. Ir tai reikia suprasti. Tai yra politinio ir ekonominio bendradarbiavimo sutartys. Tai pagilinto ekonominio bendradarbiavimo, bet nieko daugiau. Jūs man pasakykite nors vieną pavyzdį, kad Ukrainos ankstesnė valdžia būtų rengusi referendumą, plebiscitą ar kokį nors kitą visuomenės nuomonių aiškinimasi dėl daug partinių, daug rimtesnių, daug integralesnių sutarčių su Rusija. Tai kuomet matom tokią disproporciją, žaisti demokratiją ir vaidinti, kad tai keičia Ukrainos kaip valstybės suverenitetą, aš manau tiesiog prie neatsakyti. Bet tai tokio siūlymo neteikia ir kita pusė. Skelbti referendumo iš karto, kaip tai skelbiama barikadas, kad reikia kurti ir pradėti kariauti. Nu, nelabai diplomatiškas, sakyčiau, taip. Ne, prašau. Jeigu galima dėl paties sutarties ratifikavimo, tai iš tikrųjų, man norim, nenorim, bet daryti nieką šešios sutarties, vis tiek ir įdomuoju valdžiai, ypač nekeičiant pačios sutarties stato, aišku, ratifikuojant parlamentui Europos Sąjungos veiklą, bet tai vėl čia yra prerogatyvų klausimas, ir aš dar kartą turbūt pabrėšiu, ką ir sakė. Iš tikrųjų, tai yra, nėra apie narystę Europos Sąjungoje, yra pagilinti bendradarbiavimą. Ir paprastai yra tokia pobūdžio sutartis, nei vienoje pasaulio šalyje nėra, kad yra ratifikuojama ar skelbiama. Šveicarijoje, pavyzdžiui, dauguma dvišalių sutarčių rėminis Europos Sąjungoje yra jų daug, bet nei vienas yra neratifikuojamas referendumu. Taip sprendžiami labai konkretus klausimai, ar prieš tą, bet jokių būdų nerinktama į tarptautinės sutartis ir pagal jų pobūdį.
galiu, jeigu galima, trupučiuką apie turinį. Buvo klausima, na, nemažai diskusijų ir Europoje yra, ar vis dėlto ne per sunkios tos sutartys ir asociacijos ir Ukrainai, ir kitoms šalims. Atsakymas turbūt galėtų būti ne, nes sutartys yra apie reformas, kurios yra būtinos ne tik tai teisingumo srityje, tai teisingumo srityje, kaip čia buvo sąlygos pasirašyti, bet ir ekonominės reformos, kurios Ukrainos atžvilgiu nebuvo daromos ir jos turi būti daromas. Na, ir tiesą sakant, šiame referendumo kontekste klausti, ar reikalingos reformos Ukrainoje ar ne ekonominės, na, bet klausimas buvo iš tikrųjų toks, ar sutiktumėt dėl to referendumo darimo, ar tiek, ar taip ar ne, nes taip kaip politikų nuomonė įdomi. Ne, tai šitą, kad vis dėlto čia iš pačio šalies reikalas galima, aišku, daryti ir, kaip žinome, įvairios šalys turi įvairių požiūrių, kad jie iš vis nerengė referendumą, Šveicarija rengė jos kas mėnesį praktiškai. Bet grįžtant prie šito, jeigu konkretau šito klausimą, Ukrainos valdžia, buvęs prezidentas, vyriausybė, iki pat paskutinės į tų partnerystės samito žinių minutės deklaravo, kad jie eina į šitą sutartį. Ir prieš tai, kaip žinote, vyko ilgas derybas, niekas nekėlė, jokia politinė jėga, Ukraina, aš negirdėjau, kad jie keltų klausimą dėl referendumo, dėl asociacijos narystės, asociacijos sutarties Europos Sąjungos. Jeigu tai būtų iškelta, aišku, teoriškai tai yra iš tikrųjų įmanoma, bet tuo metu valdžia, kurioje savo regiono partija, kitos partijos ir opozicija sutarė vieningai, kad šitą reikalingą. Tai kai toks sutarimas platus yra visuomenė, tai paprastai referendumą nerengime. Nerengime. Tai ačiū, gerbiami kolegos, dėkui. Aš dar noriu. Labą dieną. Turim klausimą, galim paklausti? Čia yra Seimo nario priesaika. Jūs ją skaitėte? Teko. Teko. Ir dabar čia yra tokie žodžiai. Visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę. Taip? Tai tą ir darom. O kaip jūs tai darote? Savo darbo. Propaguodamas federalizmą? Jums taip atrodo. Jūs esate, matot, šiaip išgazdinti žmonių dalis, kurie linkusi priminėti tokius sprendimus, kurie silpnina regiono, Europos ir Lietuvos saugumą. Regiono. Bet mes tame tarpe. Ir Lietuvos aš turiu teisę nesutikti su jūsų politinė linija ir aš laikausi šitų žodžių nuosekliai, darydamas visus darbus. Ir aš padarysiu dar daugiau, kad Lietuva būtų stipresnė. Ir jūs galvojate, kad mes bijome? Aš manau, kad... Bet jūs panašus išsigandus. Ne, matot, jūsų sprendimas yra išjudinti Lietuvą iš tos stabilios situacijos, kokia yra. Jūs kvestionuojate apskritai Lietuvos buvimo Europos Sąjungoje pagrindus ir prasme. Nėra tokia, ne vienu žodžiu. Bet savo diskusiją ir panašiai. Matot, man teko susidurti su jūsų kai kuriais atstovais. Kas tai jūsų? Nu, jūsų grupės... Su tautos atstovais netgi jūs susidurėt kartais. Ne. Matot, gerai, jeigu jūs norite išpilkuoti, aš galiu prikipti prie spalvos jūsų mėgstinio. Supratot? Jeigu jūs to norite. Prikipkite, prašom, prie šitų spalvų. Nereikia. Labai geras skirtumas. Nereikia čia šitų dalykų. Ne, iš tikrųjų, labai graži diskusija verda apie... Paprasčiausiai. Ar jūs Lietuvos stiprinimo, ar ne. Jūs pažiūrėkite mano veiklą. Ar jūs už elitą, ar už tautą? Aš nekeliu net tokio klausimo. Man yra tauta. Tauta. Elitas yra tik tai kaip dalis. Matot, ponė, veltui. Niekad mes netapatinom su elitu. Niekad. Bet tai referendumą jūs ginčiate? Prie ko čia? Elitas ir referendumas yra du skirtingi dalykai. Referendumas yra tautos valios išraiška. Labai pasisakote prieš referendumą. Jūs asmeniškai daug kartų išstojote televizijoje, pasakėte prieš referendumą. Taip, todėl, kad aš manau, kad tai yra Lietuvos valstybingumo pagrindų klibinimas. O jūs nemanote, kad tauta nuspręs ir tauta yra išmintinga? Jūs agituokite savo, jūs kalbėkite savo. Aš neagituoju, aš matot veikiu. Jūs agituojate, mes matom, o aš veikiu. Mes surinkome parašus. Jūs pasakėte toliau. Tai yra suprantama, kad scenarijus yra vieno. Veikiam toliau. Matot, kadangi jūs norite apstatyti Lietuvą tvorom, į labai silpnom tvorom, per kurias, vat, reiškia, rytai prasibrauktų labai greitai, ir kad už mus tada niekas nepasakytų nei žodžio, nei rankos nepakeltų mūsų labui. Tai, matot, man tokia Lietuva yra silpnumo požymis. O kaip ponas Petrai, tokį klausimą atsakykite. Atsakykite tokį klausimą, kaip čia buvo Seimo narys vienas pasakė. Malta
parduoda savo pilietybės Rusijai. Ar Rusija nusipirks Europos Sąjungos pilietybę, galės pirkti Lietuvos suvereną, Lietuvos žemės. Supirks pusę Lietuvos teritorijos ir viso gero. Pasakys, čia mano žemė, buvom lietuvis čia. Jūs norite, kad aš atsakyčiau už Maltos politikos? Aš jums pasakysiu, jų sprendimas yra žioplas. Mes kažkaip turim apsitraus nuo šito. Tai palaukite, mes kalbame ne apie Rusijos kapitalo ėjimą į Lietuvą. Ne apie Rusijos. Bet tai Rusai supirkė labai daug žemės yra. Per juridinius vienetus, ar žinote tai? Palaukite, tai spręskime kitaip. O kodėl jūs nesprendžiat, jūs valdžioj? Palaukite, spręskime kitaip. Ne, kaip? Jo, kaip, mes dabar va, tauta stovim čia, na, pasakykit, kaip jūs esate dalis tautos. Jūs savinkite ir tautos visų galių. Gerai. Jūs neatstovaukite, vienas neatstovaukite už tautą. Gerai, palaukite. Paklausėm kaip, padėlėkime, mėlėjai, ką daryti? Matot, klausėm patarimo, kaip mes galim apsaugoti savo teritorinį vientisumą. Jūsų patarimas. Nes Rusai jau yra supirkę per juridinius vienetus. Aš nemanau, kad į mūsų teritorinį vientisumą kas nors kesinasi. Tačiau, jūs galite juokauti, matot, jūsų nuostatos yra purkštelėjimai ir pasakymas, kad taip yra. Man tai daugiau panašu į juokelius, suprantat? Man tai yra visiškai panašu. Palaukite, patylėkite, mėlyje, patylėkite. Bet jeigu yra pagristų abejonių, dėl žemės ūkio paskirties žemės įsigijimo, jų savininkų ir panaudojimo, jie vienokį įsigyja. Tai yra tam saugiklių įstatymas. Kur? Tam, kad... Palaukit, jūs viską norite, šitoj ketvirtyje sudėlioti. Turėjom tą įstatymą. Tam, kad tas įstatymas pasirodo buvo reikalingas kolūkių pirmininkams. Ir jie nenorėjo, kad jisai veikti. Ta įstatymą parašė. Kartais ne jūs valdžioj būdami. Kas parašė? Aš nebuvau tuo metu valdžioj. Tai mes tikrai nebuvom. Palaukit, aš nekaltinu jūsų. Nu tai kodėl jūs iš karto šokas? Klausyk, gerai, štenkėk. Tai jūs norite šnekėti ar klausytis, ar atsiprašytuoti? Bet kartais ir norim pasakyti, kad ir mūsų jūs išgirstumėt. Aš saugiklius gavau, žinokit, du kartus gavau saugiklius, nes aš turiu žemę, hektaras ir 5 arai, o šalia manęs nori nupirkti ten kaimynas, 5 ten su biškio hektaro. Ne kaimynas, bet kažkas, aš nežinau. Aš gavau tokį laišką, kad reiškia, jeigu aš noriu pirkti, bet aš negaliu pirkti, kadangi man reikalingi ten, aš turiu būti ūkininkė, aš esu ūkininkė, bet aš turiu dar būti ir mokslus baigus ūkio, aš esu profesionali praktikė, bet aš nebaigus tų mokslų ūkininko. Toliau, aš turiu ten kursus visokius, aš turiu deklaruotą, aišku, bet ten yra 11 punktų, aš jų neminėsiu dabar, yra 11 nesamodingų punktų, kur mūsų paprastas ūkininkas tikrai nenupirks. Ten yra specialiai... Taip, tai kaip perka žemę tada? Perk, aš nežinau. Ir dabar tą žemę turi, norint ar parduoti, ar pirkti, tu turi kreiptis į rajono savivaldybę tenai, pas administracijos direktorių. Tai kišininkavimui pagrindas yra. Kišininkavimui, tu jeigu norėsi nupirkti arba parduoti, tai esi pas administracijos direktorių turiu pilną tašę prikišęs 10% pinigų už tą žemę ir tu duosi, va tą paliksi visą, kad tu galėtum nupirkti arba parduoti tą žemę. Mėla ponė, jūs kalbate apie tą projektą, kuris yra dabar projektas. Taip, aš tokį gavau, aš du kartus gavau. Projektą. Bet taip, palaukite, ką jūs manote, kad vietos valdžia neturi būti, tiksliau savivaldybė, neturi būti įsitraukusi į šitą patikrą? Bet tai kaip gali žmogaus teisės pažeisti? Kaip gali mane kontroliuoti? Nesupratau, čia yra žmogaus teisių pažeidimas aukščiausiam lygiai. Nematau jokio pažeidimo. Mėla ponė, kai savivalda bus tikra savivalda, nebus jokio pažeidimo. Kai savivalda bus neskiriama, parenkama, kai seniūnai bus renkami. Ir va čia vat yra, tikroji savivalda turi būti iš apačio. Prašau, kaimo vietovėse seniūnai turi būti renkami. Bet jie nerenkami. Nežinau kodėl. O ką jūs padarėt būdami valdžioje? Kiek kartų teikiam projektus ir dėl merų renkamumo, ir seniūnų? Nepraeina. Yra kitokie sumanimai. Klauskite valdančiųjų, kodėl jie nepraeina. O ką daryti su tom žemėmis, kurios yra dabar jau supirktos, va tarkim, tų pačių rusų, ar ten vėl nežinau kokių. Ir bankam, kurios priklauso. Reikia susėsti. Ką jūs galvojat? Ką, bendrovės panaikinti, pavyzdžiui, tas, kurios veikia? Nes jos dažniausiai supirkusios. Ne, labiausiai glumina tai, kokie asmenys, nes asmenys slepia savo tapatybės įsigijusios. Aš jums dar kartą sakau, pasirodo 2003 metais
kas norėjo šito saugiklių įstatymų, jie jau turėjo idėjas. Kas galėjo numatyti, kad taip pasisuks. Ir kad visi tie dalykai nebus kontroliuojami, o tiesiog superkami. Taigi jūs padarot paslaugą. Jūs dabar, sakykime, atsiranda galimybė pirkti užsieniečiam žemę. Tai tie, kurie suprantat, yra nusipirkę, jie tada jau įsiteisins. Ir tada bus viso zakona, rusiškai tariant. Jūs norite pasakyti, kad tie kontraktai, kurie pasirašyti, jie yra neteisėti? Ne, tai jie tiek būna, galbūt, jie iš esmės, tai jie nupirkė, kaip niekas nepaneigė, kad užsieniečių yra nemažai, kurie nupirkė tą žemę. Bet tuo neteisėti. Ir dar vienas klaustukas. Kodėl neteisėti? Labai paprastai. Jų įstatymo nėra, kaip tai galima formiai. Neleista pirkti žemę užsieniečiam, o jie prisipirko. Nu, kaip tai galima formiai. Taigi sustabdyta iki gegužės mėnesio pirmos dienos, o jie prisipirko. Nu, tai kaip jūs galvojate? Taip, bet Seimo nariai viskas sako. Sumaištingai informacijos pateikti. Geriau kitą klausimą spręskim. Kaip dabar įtaisyti moratoriumą pirkimui, vat nuo gegužės, kaip įsigalios tas draudimas pirkti, iki kol įvyks referendumas, turi būti moratoriumas ir sustabdyti visi pirkimai. Taip, turi būti. Galbūt. Pateikit. Galbūt. Pateikit pasiūlymą. Galbūt pateikit pasiūlymą. Aš nemanau, kad mes jūs palaikome. Aš nemanau, kad yra pats geriausias sprendimas. Aš nemanau. Nes aš, pavyzdžiui, nematau didelės bėdos, jeigu Europos Sąjungos ūkininkas persikėlęs gyventi į Lietuvą, vystyti žemės ūkį Lietuvoje. Ir jeigu išmoks lietuvių kalbą. Mes lietuvių ir tegul gyvena. Nebūtinai gaut pilietybę. O kodėl ne? Mato, tai yra kaip. Palaukit. Jeigu žiūrim į Lietuvą kaip į regioną, tai tada taip. Bet jeigu žiūrim į Lietuvą kaip į Lietuvos nepriklausomą valstybę, yra kitaip. Jeigu jis nori Lietuvą... Petras žiūri kaip į regioną, aš žiūriu kaip į valstybę. Vienu žodžiu, kurios iškraipytai pateikė šitas pilietis, stovėdamas man iš kairės, ir jisai kalba mano vardu. Jūs neturite teisės kalbėti mano vardu, ir prašau, nekalbėkite nesąmonės, suprantate? Jis yra iniciatyvės grupės narys. Petra, jūs ką tik pasakėt, kad jūs... Sekundę, aš klausimėlį vieną priečiau. Net laikė. Ir taip, mėlyjei, Lietuva bus laisva ir nepriklausoma. Dabar klausykit, kolegos. Neusipuldinėk.